Vasario 17 dieną, penktadienį, 11 valandą vaikų literatūros skyriuje klubo skaitanti mama narės dalyvavo paskaitoje pirmoji pagalba vaikui atsitikus nelaimiai. Konsultavo Šiaulių visuomenės sveikatos biuro specialistė Karolina Rusinskiene. Susitikimo metu mamytė sužinojo, kaip teikti pirmąją pagalbą, kuomet žmogus ir vaikutis nerodo jokių gyvybės ženklų, ką daryti mažyliui nusiplikius karštų vandeniu ar kitaip nusideginus odą, susižeidus ir esant kraujavimui, ką daryti, kuomet vaikutis paspringo. Beveik 2 valandas trukęs seminaras mamoms neprailgo, tačiau mažieji klubo nariai tuo metu ir numigo, ir pilį pasistatė, ir smagiai pažaidė su bibliotekoje specialiai jiems padėtais žaisliukais. Šiaulių visuomenės sveikatos biuro specialistė Karolina Rusinskiene susirinkusiems paaiškino, kad teikti pirmąją pagalbą privalo mokėti visi žmonės. Lektorė išvardino ir pirmosios pagalbos teikėjo uždavinius, kurių nuoseklus vykdymas gali išgelbėti nukentėjusiajam gyvybę. Tai būtent pirmasis yra uždavinys greitai įvertinti situaciją ir imtis visų atsargumo priemonių. Pirmas veiksmas. Antras veiksmas turėtų būti atpažinti pavojingą būklę. Na, gyvybei pavojingą būklę. Trečiasis – iškviesti greitąją medicinos pagalbą. Ir ketvirtasis – teikti pirmą pagalbą iki to, kol atvyks medikai. Kaip matote, pirmoje eilėje mes turime nebėgti teikti pirmą pagalbą, bet pirmiausia – tiesiog įvertinti aplinkybės, įvertinti situaciją, ar tai yra daryti saugų, ar ne, kaip teikti pirmą pagalbą. Jeigu incidentas įvyko judrioje gatvėje, tai pirmiausiai mes turime žmogų nunešti į saugesnę aplinką. Ar ne, tuoj pat nebūsime teikti pirmosios pagalbos. Kaip matote, iškviesti greitąją medicinos pagalbą, tai toli yra tik tai 3. veiksmas. Ne pirmasis, bet 3. veiksmas. Tai va, reikėtų iš tikrųjų įsiminti tuos 4 uždavinius, jų būtent logiškumo seką. Yra skiriamos 2 mirties fazės – biologinė ir klinikinė. Nukentėjusią impulsą reikia tikrinti miego arterijos projekcijoje, o ne riešė. Pradinis gaivinimas tai liečia būtent pirmąją pagalbą ir tai atima kvėpavimo ir kraujotakos pokrypimą ir atkūrimą, būtent atlieka gyvybinės ląstos paspaudimus ir dirbtinį kvėpavimą. O specialų gaivinimą jau atlieka medikai arba paramedikai. Na dabar, kaip taisyklingai atlikti pradinį gaivinimą? Aišku, pirmiausia, jeigu radome apalpusį žmogų, ar ne? Nepulsime jo gaivinimą, ar ne? Pirmiausia, ką darome? Patikrinam sąmonę žmogaus, ar ne? Papurtome, paklausime, kas atsitiko. Jeigu žmogus nereaguoja, tada taip. Pirmiausiai kviečiame greitą medicinos pagalbą. Pirmiausias mūsų veiksmas. Prieš pradėdami gaivinimą, jeigu matome, kad tikrai reikalingas yra gaivinimas, gaivintojas turi labai greitai įvertinti situaciją, ar toje būtent aplinkoje bus saugu jį gaivinti, ar ne, ar bus patogu jį gaivinti, ir turi imtis visų įmanomų atsargumo priemonių. Toliau, prieš gaivinimą turime būtinai nustatyti, ar žmogus kvėpuoja, ar ne. Na, jeigu reikalingas yra gaivinimas, ar ne, ir mes nežinome, ar bus reikalingas ir išorinis širdies masažas, ir dirbtinis kvėpavimas. Tai pirmiausia, aišku, žiūrime kvėpavimą, ar ne? Na, kvėpavimą įvertinti galime 3 būdais. Pirmiausia, aišku, yra atveriami kvėpavimo takai. Mes atliekame taisyklingai. Pirmasis būtent požymis yra tas, kad išsipučia nukentėjusioje krūtinės ląsta. Pats pirmas požymis. Na, dar vienas iš tokių specifinių požymių, tai tiesiog girdėti, kaip išeina iškvėpiamas oras ir jaučiama judančio oro srovė. Tai vat būtent 2 požymiai rodantis efektingą dirbtinį kvėpavimą. Na, dabar kraujotakos įvertimas. Kaip ir minėjau, kraujotako vertimas kur? Kur čiuopiame pulsą? Miego arterijos projekcijoje. Pirštai 2. Prie duobutės. Pirštai 2. Virštų 2 pirštų dedame savo delną. Ant delno. Pirštus suneriame ir atlošiame. Kodėl reikia atlošti? Su kuria dalimi mes spaudžiame kraujotaką? Taip. Taip, su šita dalimi mes spaudžiame. Tai yra stipriausia delno vieta, ne?
Ir būtent jūs, kai uždėtate savo delną ant delno, pirštukus sunerėte ir atnušėte, tai vat būtent šita dalis tiesiog ir prisiklyvoja prie tos vietos, kur reikia spausti. Na ir žinote, kad būtent su ta dalimi spausti. Šiaulių visuomenės sveikatos biuro specialistė Karolina Rusinskiene teigė, kad lietuviai dažniausiai springsta sezoniškai. Vasara nuo šašlykų, žiemą nuo kepsnių. Dalinis užspringimas gali pereiti prie visiško užspringimo ir jau tokiu būdu gali tekti 5 kartus suduoti tarp menčių, o jei svetimkūnis nepasišalino, daryti Heimliko metodą. Jei moteris nėščia, reikia spausti pilvo apačioje po bambą. Nudegus, pirmiausia reikia įvertinti situaciją. Ar mes patys sau galime suteikti pirmąją pagalbą, ar vis dėlto reikia kviesti greitąją. Jei žaizda vidutinio gylio didelė, kvieskite greitąją, sakė Šiaulių visuomenės sveikatos biuro specialistė. Vieną kojytę taip pusiau sirinktą, ne, guldome ant savo kairės rankos gylio, ar ne, na, turėtų susilenkti čia tos kojytės. Galvą būtinai prilaikome, vaikučio ar ne, ir slidimo metodu į tarpumentę 5 kartus. Be slidimo metodu, ne taip kaip nors duoti, bet slidimo metodu. Ir kas jums turėtų iškristi? Jeigu vaikutis taip neatsprings, tai tiesiog aukštėlžyk ar ne, ir darome 5 kartus staigius paspaudimus 2 pirštais. Na, arba taip, arba šitai, 5 kartus greitai. Na, paspaudimų gylis, kaip matot, nuo pusantro iki 2,5, nes čia yra tiesiog ne gaivinimas, bet tiesiog, na, kad kasnis pasišalintų, ar ne? Na, jeigu, tarkim, šios veiksmus kartuojate ir vis tiek vaikutis neįverkia, nei kosė, pradeda nieko, tarkim, be sąmonės, ar ne, aišku, pradeda ne gaivinimą, ar ne? Visi, dabar kokia pirmoji pagalba yra pirmiausia? Aišku, pirmiausiai nutraukiam žalojantį faktorių, ne? Skubiai įvertiname būtent nukentėjusią būklę, didelį dėmesį skirdami kvėpavimą. Būtent atsitinka tas potrauminis šokas ir atsitinka kvėpavimą. Nudegimo vietą visiname šaltų vandenį, tekančių šaltų vandenį. Nudegimo vietą. Bet jeigu, tarkim, yra tokia situacija, kad apdegęs yra visas kitas, ne, vaikučiai? Pavyzdžiui, buvo tokia situacija, kad draugės sesutė apsipylė verdančių vandenį. Na, tiesiog visą šitą dalį buvo, na, pusiau nuoga ir apsipylė. Tai ką reikėtų daryti? Ar kišti po šaltų vandenį? Jokių. Po šaltų vandenį pakišti žmogų, galima sukelti hipotermiją, net šaltį. Tai būtent tokioje situacijoje reikėtų kišti į kambario temperatūros vandenį. Didelį kiekį kambario temperatūros vandenį. Į vonę prisileidžiu dūdai. Taip, bet aišku, na, į vonę vėl, na, kuo greičiau reikėtų jau prileisti didelę srovę, kad kuo greičiau išdėlėsiu. Tarkim, pridegę drabužį. Ne? Jokių būdų jų neprieškite. Su visais rūbais ir narkinate į taloną. Su visais rūbais. Na, toliau jokių, jeigu yra paprastas nudegimo vieta, ne paprastas nudegimas, jokių būdų jokių tepaliukų, riebaliukų, grietinės, aliejaus, ko jūs ten visko pridavoja, tiek iš tikrųjų nieko nereikia, nes iš tikrųjų nudegimas yra pati švariausia žaizda. Taip, karštas, ar ne, pati švariausia žaizda. Ir tie visi tepaliukai, riebaliukai dar gali nešti infekciją, jokių būdų nereikia. Na, jeigu yra suaugęs žmogus, tarkim, na, nešioja įrankęs laikrodžius, vestuvinį žiedą, ar ne, tai būtent nudegimo atveju, jeigu nudegusi yra ranka arba plaštaka, visų pirma, reikėtų iš tikrųjų nuimti visus papuošalus. Nes, kaip žinote, nudegimas turi tokį požymį, kad tinsta, ar ne, nei... Renginio pabaigoje visoms mamoms specialistė padalino pirmosios pagalbos teikimo atmintines, o taip pat įteikė po atšvaitą.